Sveiki, esu Agnius Ankaitis iš MM2 grupės. Šiandien papasakosiu, kaip man sekėsi suanimuoti šį tanką. Visą animaciją parodysiu kiek vėliau. Pirmą norėčiau papasakoti, kaip padariau viską. Tai viskas prasidėjo nuo vikšrų padarimo. Tai juos padariau su mesh įrankiu. Iš pat pradžių nusipiešiau tiesią liniją tanko silueto formos vikšrų. Tada susikūriau vieną vikšrą, jos sujungiau, pakeitęs keletą parametrų, vaizdas gavosi toks. Tada sekantis, ką dariau, tai priėjau prie ratų animacijos. Tai ratus animavau su Connection Editor. Jums štai galite matyti. Tai visus ratus jungiau prie šio rato vienos pusės. Tada sujungęs jų rotate funkcijas. Gavosi taip, kad visas šonas tanko sukasi taip, kaip šis ratas. Galima pažiūrėti. Štai. Ir visi ratai sukasi. Analogiškai taip pat ir kitoje pusėje. Tada dar per Graph Editor pažymėjęs abu ratus. Padariau, kad jų tiesas būtų smooth, kad nebūtų jokio pagreitėjimo ar palėtėjimo. Tada suanimavau bokštelį, kaip jis turi judėti, galėsite pamatyti, kad pats pabūklas ginklas į viršų vaikščiotų. Tada sukūriau tanko judėjimo trajektoriją, kurią galite matyti čia. Tai ją kūriau, nusipiešiau liniją, pagal kurią norėjau, kad tankas judėtų. Tada pažymėjau liniją ir tanką ir sujungiau su Constraint, Motion Attach. Teko pakeisti kai kurios parametrus, nuo kada prasidės važiavimas, kada baigsis. Tada sugalvojau padaryti, kad tankas bevažiuodamas iššauna sviedinį. Galite šioje vietoje matyti, kad tankas iššauna, sviedinys nuskrenda, visas tankas sujuda. Tada su Fix Fluid Container padariau taip, kad atsirastų dūmai tankui sviedinį iššovus, kaip realiame gyvenime. Ir ant pačio galo tada susikūriau kamerą, kad galėtume pamatyti visą pilną animaciją. Tai animacija atrodo taip. Štai tokia mano kurso animacija.